Laukiu savo vaiko, kol pasišoks, o aš galvoju, rašysiu jums kokį video. Buvo, atsimenu, klausimas, ar, to prasme, reikia čia lysti į tuos praeitus gyvenimus, žiūrėti, ar geriau tiesiog nežinoti. Kažkas tokio panašaus. Gerai neatsimenu, bet kažkas buvo, kad ar reikia eiti į tuos gyvenimus. Nereikia eiti gyvenimus, jeigu tai nėra poreikio. Vieniems nebūtina žinoti, kitiems įdomu žinoti, kiti užstringa šiame gyvenime ir negali išsiaiškinti, kodėl. Tai yra lengviausia. Tada žiūrėti per trečią asmenį, tai yra per savo praeitą gyvenimą. Nes pasąmonė visada ištraukia tokius gyvenimus, kurie yra panašus. Jeigu aname gyvenime kažko neišmokta, visada parodys tą gyvenimą. Ir kiek aš jau seansų esu turėjusi, tai buvo tik tai gal 2 seansai, kurie buvo nesusijęs su šituo gyvenimu. Bet vis tiek buvo susijęs su mano klientės norais dabartiniais. Tai vat buvo šiek tiek panašumo, bet ne visiškai identiškai. Ar tai naudinga? Aš manau vienareikšmiškai, kad tai yra naudinga. Ar tai reikia, būtina? Žinoma, kad ne. Čia yra tik tai vienas iš įrankių, vienas iš daugelio įrankių, kaip mes galime savo padėti. Tai priklauso nuo pačių jūsų.